Truko nedaug, bet pritruko. Ko? Taškų pritruko. Šiaip norėčiau pasakyti tokį, pradėti bendrą frazę. Reikia nesvajoti apie pergalę, bet reikia dirbti nuo pirmos sekundės. Aš labiausiai pasigėdau to tokio juodo darbo, nebijant, bauduojant, paskui žiūri į trenerį ir sakai, o aš dvi baudas turiu dvi pražangas, ar man ten agresyviai gintis, ar ne. Jie vis tiek turėjo ir ūgio persvarą ir šiaip nu, mes Joną išimam, mes neturim to ūgio, išeina Linčas ar kitas tas skučas galų gale, na tai reikia agresyviau gintis ir mes pradžią parodėm taip, kaip nereikia žaisti. Tai man to trūko tokio su komandos subrendimo ir vertinimo. Tam yra man aiškios priežastis, bet galiu išvelgti ir teigiamą dalyką, kad vyrai vis tiek negalima sakyti, kad apjuodino ten trenerius iš pradžių, jau galvojau, kad bus baisu, jau užtenka šią savaitę tų baisumų mes matėm. Tai kažkaip visai kitaip pradėjo tą trečią, ketvirtą kelinį žaidę ir buvo priėję iki lygaus rezultato, kaip sakė varžovai, kad, na, aš sakau, na, vyrai, pripažinkit, kad pasisekė taip. Jokai sakiau, bet jie rimtų veidų pasakė, kad taip, va, tas Braunas pataikė du tokius stebuklingus tritaškius, kur, sakysim, paskutinėse sekundės ir ne iš geros padėties, iš atstumo gero. Tai sėkmė reiškia jų pusėj. Prieš rungtynės apie krepšininkų savigarbą kalbėjot, sakėt, kad ateina laikas ją parodyti šitose rungtynėse, bet ko jie neišgirdo, kad taip pradėjo rungtynės? Jie tiesiog tokis krepšinį senai bežaidė. Aš turiu menį, kaip už polę buvo bėdos, lygos, važiavom Talinę, žaidėm čia tą NBL. Tai ir kraujai spjaudosi žmonės, ir po kelionės visai net pažįsto šių. Tai sakau, nu gerai, galima čia pateisinti kelionės, dar kažkas ten nesveikavo, tai iš tikrųjų čia ir tos kojos buvo sutrūkusios. Tai dabar viskas praėjo. Dabar reikia grįžti, niekas neužmiršo, matė, kaip mes ten sužaidėm, reikia grįžti, reikia parodyti va, būtent savo tą savigarbą. Tai šitą jie išgirdo, sakysim, trečiam, ketvirtam kelinį. Pradžiai buvo labai nekaip. Nežinau. Bez Bradicai sezonas baigtas, ar ieškosit, kas jį pakeistų? Aišku, ieškosim, tai kaip, ką mes galim daryti. Bet dabar visi ieško, nieks neranda tų aukštų ūgių. Turit iš kur rinktis? Matyt, reikia mokėti ieškoti. Jau turit variantų? Turime. Turim tikrai. Greitai turėtų būti papildymas, kas nors. Nu, paklausti reikia generalinio. Niekaip Linčo neįsprendėt, ypatingai jo gynybos, ėjot į jį, ypač pirmoji pusėje kaip į sieną, bet entuziazmo nepraradot. Aš. Kaip apie tai galit pakomentuoti? Na, mes žaidžiam namuose, mes turim žaisti agresyviai. Tiesiog aš tą dar kartą pabrėžiu, mes nei per treniruotės galim to padaryti, kad bus va toks žmogus, kuris jums duos iš tikrųjų tos togus tokius, kur duos atgal kaip nuo sienos tenais. Mes tokių neturim variantų padaryti. Ir kiek žaisdavom, tas Sabeckis toks jis beržlų žmogus tvirtas, jis vis laik ten trenkęs į žmogų, prameta. Nu, šiandien nepavyko ten jam. Jis, žinot, nežinot, jis ilgą laiką buvo, nesportavo, jam buvo plyšę kirkšnės, ten sausgyslė, raumo. Tai, nu, toks praradęs ritmą, jis neįvertina, kad tokiu atveju reikia pakelti didelį kažkur tai pakišti arčiau kamalį. Nu, aš tai išspręšiau taip tą klausimą, bet jis vaikis neįsprendė taip. Pauliuko ten reikėjo užkūrinėti irgi, kad tu truputį agresyviau žaisk, ne tik tai vien metimus, skučas gerai ginasi agresyviai, nu šiek tiek proto norėčiau matyti. Ir ta, sakysim, daugiau žaisti su tuo Linčiu, reikėjo daugiau žaisti, kad jis vis tiek keistusi. Ir tada iš toliau žaisti arba atakuoti iš toliau. Reikia mesti, tai kaip prasimės iš pokrepšio, jeigu stovi ir visus blokuoja, tai reikia kažkur iš toliau mesti. Bet mes to nesusigaudėm. Jeigu prieš didelį, reikia veržtis. Dabar aš jau esu sakęs, aš dabar yra daug tų žmonių, kurie dideli ir ginasi po visą aikštelę ir nebijo ten. Tas mūsų Jonas neblogai ten ginasi, vienas prieš vieną, kol mes įsitikinom, kad galim ten keistis. Tai Linčas tu dar greitesnis, tai kodėl ten reikia lyst prieš jį, tai prieš kitą žaiskim. Skučo rezultatyviausios sezono rungtynės, turbūt, kad ir pats šiek tiek nustebęs esat, gal net leidot įsisiautyti jam rizikuodami pradžioj? Taip, galbūt.
Taip niekada nesakau, kad šitą palikė dar kažkas. Nu kažkaip tai kreipiam dėmesį, lenki pirštus, va šitą stabdom, Skučas nebuvo šitose pirštose. Nes ir penki yra, bet pripažinti atvirai, kad nebuvo toks sprendžiamas klausimas. Tai Jacevičius, Linčas buvo, Hamiltonas. Tai va, tai jis ir rezultatyviausiai sužaidė, tai jam, sakysim, pasisekė, o ne dėl to, kad jis pastoviai taip metė ir mes neįsprendėm jo problemas. Jis pastoviai taip nemetė, tikrai pripažinkim. Gerai pradėjom rungtynes, pirmam kelinyje žaidėme lengvai ir gynyba veikė, ir puolimas veikė, viskas buvo neblogai. Turbūt ir buvo tas pranašumas susikrautas pirmoje pusėje, kas leido mums laimėti šitas rungtynes, nes paskui Šiauliai suaktyvino gynybą. Tikrai vietomis žaidė daug geriau už mus atkarpomis ir mums prireikė labai įmesti sunkių metimų, kad ištraukti pergalę čia Šiauliuose. Rungtynės pradėjo su Reggie Lynch'u starto penkete, kiek tai patį Justiną Alstoną, tarkim, išmuša iš vėžių, kuris gal ten pripratęs būti karalium po krepšiu? Nu, šios rungtynės jam tikrai nesusiklostė, bet jisai turės atrasti savo minutes, atrasti savo vietą aikštelėje ir toliau būti mums naudingas. O kaip keičiasi jo vaidmuo, kai atėjo Lynch'as? Niekas daug nesikeičia, abudu centrai turi žaisti po 20 minučių, plus minus. Ir abudu yra labai svarbus, Reggie mums šiek tiek daugiau duoda gynyboje, o Alstonas vis dar yra taškų lyderis komandoje, nežiūrint į šitas prastas rungtynes, tikime, kad jisai gali. O tai tokios rungtynės gali būti susijusios su to, kad jaučia konkurencija padidėjusią? Čia reikia lysti žaidėjų galvą, kad atsakyti šitą klausimą. Brendanas Braunas, kaip pataiko tokius metimus, nepriverčia jūsų labai rimtai galvoti apie kontrakto pratesimą su juo? Priverčia. Jisai mus tikrai, galima sakyti, ištraukė, padarė kažkokių klaidų, bet greitai pats mane nuramino, sakė, viskas bus gerai, aš susitvarkysiu. Nes turbūt tos naujoko paieškos jos vyko ir vyksta, bet Braunas tokių žaidimų įrodinėja, kad gal net ir nereikia pastiprinimo Juventus. Ar yra įmanomas toks scenarius, kad ir Braunas, ir naujokas būtų komandoje? Ne, šitaip turbūt nebebus, bet kad Braunas liktų komandoje yra labai įmanoma. Kalbant apie rungtynių startą, kai ten turėjo, atrodo, 21 taško pranašumą, sako, kad kartais treneriams net nepatinka taip anksti pirmauti tokių skirtumų. Nes tada komanda potencialiai atsipalaiduoja ir įvyksta, kas įvyko ir šiandien. Ar sutinka su tuo? Taip, manau, kad tai mums pakišo koja. Viskas pasirodė per lengvą. Atrodė, kad čia bus galima viską padaryti daug lengviau negu iš tikrųjų. Bet kol yra laiko ant tablo, tol reikia žaisti kietai, reikia turėti charakterį ir nepaleidinėti tokių rungtynių. Dar norėjau paklausti, kai Lynch'as gavo trečią pražangą, trečio kėlinio pirmoji daly, ar nebuvo klaida jo nekeisti tada, nes jis greitai gavo ketvirtą ir tada jau iki pat ketvirto kėlinio vidurio sėdėjo ant suolo? Sunku pasakyti, gal ir taip. Gal ir taip, bet aš dažnai rizikuoju, laikydamas žaidėjus su keturiom pražangom. Man vis dėlto yra geriau, kad jie būtų aikštelėje, negu sėdėtų ant suolo. Jeigu jie ant suolo, tai ar taip ar taip iš jų jokios naudos. Tautvydas Šležas atkreipė dėmesį, kad jūsų vidurio puolėjai, ypatingai Alstonas, atrodo atidirbę vertikalų šuolį gynybui. Kiek jūs labai akcentuojat tai, kad centras tinkamai reaguotų į baudos aikštelę kertantį žaidėją? Nu, nežinau, aš nematau, ką jie daro štanginėje, bet šuolį jie tikrai turi ir ne tik mūsų centrai. Bet čia, žinote, ne šuolis krepšinė svarbiausia, pozicijos užsiėmimas yra kur kas svarbiau.